Mintys tokios, kad su tokia rotacija vis dėlto reikia stengtis žaisti daugiau žmonių, bet šiandien matėm, naujas ir Staniulis išėjo labai blogai. Tai vis tiek, kaip sakant, nepapildėm tos rotacijos labai, bet vis tiek yra pergalė, aš manau, ką padarysi. Aš manau, gal tie žaidėjai daugiau galvoja, kad čia šitos netokios svarbios rungtynės, o svarbesnės šeštadienį, tai vat šeštadienis ir parodys, kaip mes čia, ar mes čia truputį ne taip žaidėm, ne taip nusiteikėm, ar kaip. Kur Garetas dingo šiandien? Negalvoja gal? Nežinau, jis kažkaip čia... Nu, jis kartais dingsta, normalu, kad žmogus kartais dingsta. Nebuvo ženklų prieš rungtynės, kad mintys kažkur kitur? Gal ir buvo, mes nekėjom, miškėjom, mintys biškai kitur buvo. Atvažiuos Lekomtas į komandą? Nežinau. Yra šansų? 50-50. Labas vakaras, na gaila pralaimėti atidarimo rungtynės kamte. Pradėjom nestandartinių penketų, pradėjom šiek tiek kitą gynybą, bandėm išmušti, bet pirmas kėlinys, vėl 24 taškai praleisti su trim komandiniam pražangom, ką turėjom geriau padaryti. Paskui manau, kad du kėlinius tikrai susitvarkėm gynybą. Susitvarkėm gynybą, laikėmės rungtynėse, gale sėkmės, Marius išmetė laisvą metimą, būtų įmetęs, būtų visai kitaip, bet turim pasveikinti varžovus. Labai neseniai žaidėm BCFL rungtynės su jais, vaizdas buvo labai prastas, tai šiandien jis negaliu sakyti, kad buvo prastas, tik tai dėja jisai bet kokia atveju nėra pergalingas. Dirbinskas rungtynės pradėjo startų penkete, kokia taip. Idėja to buvo? Na mes matot, mes tokį tvarkaraštį turim, kad mes žaidžiam per 48 valandas antras rungtynės ir taip bus ir toliau matau. Tai turim ieškoti rezervo, tikrai buvo sunkios rungtynės užvakar su Šiauliais. Tie žaidėjai atidavė daug jėgų ir žaidė daug minučių ir šiandien gal Paulius va 30 minučių, bet per daug turiu menį žaidė, bet išmušė Lavrinovičiaus traumą, tai būtų irgi nežaidęs 30 minučių, nes suprantam, kad per tas 48 valandas turėti dvi intensyves rungtynės yra pakankamai sunku. Turėjo šansą paskutinėje atakoje, bet gal buvo pražanga, gal nebuvo, čia turbūt kitas klausimas, bet Duala ilgai marinavo kamuolį ir akivaizdu, kad tarsi gundėsi mesti tritaškį galbūt, gal nemesti, kokia ten buvo idėja? Čia prieš tai ataka buvo, apie kurią kalbą. Ajo, ir prieš jo, tai. Nes paskutinta ataka tai gavosi taip, kaip mes norėjom, mes pabandėm iš karto gauti metimą tik išsimetus, mes jo negavom, tada Arturas su Paulium žaidė pick and rollą ir nusimetė laisvam žmogui, tai nieko daugiau paprašyti žaidėjų negaliu, kas dar gerai po metimo, lipo visi ant lentos, tiek Timas su Duala turėjo rankose kamuolį, priėmė sprendimą Duala pasiimti, eiti tvirtai, tvirtas vyrukas ir nemanau, kad jis pats būtų prametęs iš pokrepšio tokį metimą, bet čia reikia video pažiūrėti. O paskutinis Dualos epizodas, ten vis tiek žiūrėjo, ten tikrai panašu į pražangą, bet čia aišku, ne man spręst, apeliuosit ar ne tą ne, momentą? Ne, kad čia apeliuosit, čia jokių, ta prasme, realiai tai mes esam, kaip pasakyti, visi dirbam savo darbą ir jeigu mes nusiusim ten ar lygai, ar tam teisėjų departamentui kažkokias tai savo pastabas, jie atrašys, taip, suklydo, taip, ten buvo tas, buvo nas, bet tai nieko nekeičia, turiu meni, kad kažkokių tai sankcijų taigi nebus ir čia peržaidimų nebus, jeigu ten akivaizdi pražanga buvo, tai toksai bergžės reikalas, tu turi susigyventi su tuo, taip kaip mūsų žaidėjai šiandien prameta 9 baudas, kad didelė prabanga, tai turi sutikti, kad ir teisėjai gali 9 klaidas padaryti. Kalbant apie varžovų komandą, vienoks laksa buvo LKL prieš jus, visai kitoks laksa dabar, po mačo su Rytu ir šiandien. Taip. Jaučiasi didelis skirtumas, kaip jis paaugo per tą trumpą laiką? Taip, nu, jis žinomis ir su mumis LKL rungtynėse metė laisvas ir jis nepataikė, tai čia ir tas pagrindinis skirtumas, kad šiandieną jisai metė 8 tritaškius, pataikė 4, bet mane labiau ne tai, kad nustebino, bet gal laksai turim duoti daugiau kreditų, nes jis gerai žaidė iš tų kiorlų situacijų užsisukimų, kur su kontaktu sumėtė vidutinius sunkius. Tai va čia toksai buvo, kur mum. Tie tritaškai taip, tai jie buvo kai kur mūsų gynybos klaida, kai kur po atkovoto kamulio, bet va tie tokie vidutiniai, tai tikrai mes ne tai, kad gal nesitikėjom, bet atrodė, kad mes ir net susikeisdami, atrodo, tvirtai stovim, bet tikrai sunkius metimus sumėtė.
bet nu, čia meistriškumas, nieko daugiau nepasakysiu. Aš vis mėgstu apie dualos tritaškius pakalbėti. Jis patakė pirmą ir paskui dar pabandė kelis kartus ir man pasirodė, kad jūs uždraudėt jam galiausiai mes tritaškius. Ar jis tiesiog jau pats kompleksavo? Ne, mes jam niekada nesam uždraudę mest. Jisai žino, kad gal pirmoji fazei, jeigu yra greita ataka, kad jis nesustoja ant tritaškių ir nemeta jo. Bet jeigu žaidėjas laisvas, jisai turi mest. Ir šiandien vėl jisai pataikė pirmą, antro nepataikė, trečio jau pradėjo matosi abejo. Tai mes, aš jau prieš tai interviu minėjau, kad mes nedrausim jam mesti, jisai turi mesti, komandos žinom, kad rizikuoja prie jo ir dar yra momentų, kur jisai gali tą riziką išnaudoti, šiandien jis kelis kartus tą padarė, tai mes bandom jam įdėkti tą, kad jisai gali ne tik tai pagavęs kamuolį sustoti ir dairytis, bet gali išnaudoti tą, kad žaidėjai nuo jo atsitraukė. Lavrinovičiaus trauma yra rimta? Neatsakysiu iš karto. Kiek supratau, nieko rimto, tas vadinamas hiperextensionas perlenkė kelieną į kitą pusę. Tai gal toksai momentinis, bet faktas, kad dabar iš karto nieko negalim pasakyti. Stebėsim rytoj, jeigu reikės kažkokius tyrimus darys. Sako, Tverbinską integravot, nes tvarkaraštis sudėtingas. O kaip su Stenioliais? Jis žaidė daug mažiau ir ten jau tik tai antroji daly? Būtų žaidęs Domas šiandien daugiau ir man patiko jos išėjimas. Jis nebuvo blogas ir tikrai padėkojom už tą. Bet vėlgi, mes prirotuot visų 12 negalėjom, o kitas dalykas varžovas. Jau mes, kai žaidžia aikšteliai, Valinskas su Žagaru, mes iškart jaučiam, kaip mus baudžia po krepšiu. Tai mes tiesiog nenorėjom atiduoti labai to ūgio pranašumo šiandieną. Tai manau, kad kaip buvęs Žalgirio sistemos žaidėjas, sekmadienį su Žalgiriu žais daugiau.